Aldžius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveiki, gerbiami patreonai, ačiū, kad remiate. Šiandien eilinis mūsų epizodas. Šiandien temas matote, kokios bus, o pradėsime su gerbiamu Audrium nuo Batskos. Ne, mes pradėsime nuo tai, koks tu gražus šiandien. Dėkoju. Pirmą kartą nuo mūsų laidų pradžių Algis yra švariai nuskustas. Ne, taip yra buvę. Taip yra Eik jau. Yra buvę, tikrai taip, jo. Man gėda pasidarė, aš toks visos gauruotas. Šiandien aš su Maike pagrevnojus. Čia yra Vytautas ar tai jo gaila? Nu, čia šiaip jau teoriškai Vytautas. Čia Vytautas, reiškia, jo. Na gerai, Baltarusija. Kas Baltarusija, žiūrėk, kažkaip tai per tas visas mūsų vidaus batalijas tušioje vietoje, mes nepastebėjom, kas dedas Minske ir aplinkui. Žiūrėk, buvo prieš kelias dienas šitam Pekinė, jeigu neklystų, susitikimas Putino ir Lukašenkos, nu, jie ten ta Šanhajus bendradarbiavimo organizacija kažkaip tai nuvažiavę buvo. Ir, kai sakoma, tikrų žinių nėra, nes visi, kas tą dalyką savo akimatį, aišku, garsiai nepasakys, bet, sako, diskusija tarp Putino ir Lukašenkos buvo tokia, kad Lukašenka kėdė su... Jo, ar tai Putino metį, ar tai stalą skėlė, suprant, vienu žodžiu, eksesų buvo daug ir galingų, ir visą tai buvo susiję būtent su to, kas mus labiausiai jautina, tai su Baltarusijos suverenitetu, nes Lukašenka labai aiškiai pasakė, jog likšiolinis Rusijos ambasadorius Minske Babičius turi dinkti iš tenai, velniop, kad jo net kvapo nebūtų. Kas buvo iš Putino pusės padaryta ir Babičius buvo čia prieš 2-3 dienas atšauktas. Atšauktas jisai buvo, kaip ir vieton jo naujas paskirtas, tai buvo taip staigiai padaryta, kad netgi pažeidžiant rusišką tvarką. Netgi kažkas tai valstybės dūmai tam pasipiktino, kad nu šitaip maždaug nedarom. Nu, tai reikia suprasti, kad jeigu jau net Putinų drįksta kažkas tai garsiai pabambėti, tai vadinasi, tai buvo padaryta taip skersai visas normas, kad, na, tai vadinasi, iš tikrųjų Lukašenka kėdė skaldė. O tas Babičius, čia vat nuotrauką matom jo gražuolio. Matai, kaip jisai sėdi? Na. Va šitaip. Čia tai aš tai dar kukliai sėdžiu palyginus to, kaip jisai sėdi išvertęs savo kiaušus, duodamas interviu Baltarusijos televizijai. Tai yra tas tipiškas va, to rodymas, kad aš čia bosas, o jūs čia visi niekas. Tai tiesą sakant, juk formuluotė, su kokiai jisai buvo oficialiai išvytas iš Baltarusijos, tai buvo oficialus Baltarusijos užsienio reikalų ministerijos pareiškimas buvo, kad ambasadorius Babičius supainiojo savo pareigas, nesuprasdamas, kad jis yra kad jis elgiasi kaip srities gubernatorius, o ne kaip ambasadorius. Tai yra, jisai supras, kad jisai jautėsi, jisai žiūrėjo Baltarusiją, kaip jam paskirta administruoti vienetą. Nu, jis sakė, panašiai tai preglavos, aš pasižiūrėjau, ką jisai kitol buvo nuveikęs. Tai jisai iš tikrųjų per tuos 8 mėnesius, kol dirbo, jisai labai didelę veiklą buvo išvystęs, ten kvietėsi pas save į ambasadą pokalbiam tiek Lukašenkos administracijos įvairius pareigūnus, tiek Baltarusijos opozicijos atstovus, kažkaip jau iki tol skaitėsi visiškas, na, nepriimtinas dalykas, Rusijos ambasadai iki tol niekada nebendraudavo su ties visais, kad Lukašenka laikė maždaug šiukšlę. Mhm. Čia jisai, ir kaip bent jau teigiamai, iš esmės jisai aiškinosi, kokia tikimybė būtent Baltarusių vietos rankomis nušalinti Lukašenką ir pastatyti kažkokį tai Maskvai priimtiną pareigūną. Iš esmės jisai rengė Baltarusijos okupaciją, dekonozovo funkcijas vykdė. Na ir Lukašenkas to dalyko aišku neapsikentė. Ir šitas dalykas labai aiškiai parodo, kad iš tikrųjų, kiek ten gali Rusija su Baltarusija tiesiog Lukašenka su Putinu bučiuotis, tačiau tikimybė, kad Lukašenka savo norų prijungtų Baltarusiją prie Rusijos, yra nuartima nulį. Mhm. Tai, ko mes labiausiai bijom. Jo, tai būtent. Ir iš tikrųjų, ko reikia bijoti, čia dar vienas gandas, kuris sklando po Minską, kad būktai Babičius rengė pasikėsinimą Lukašenką. Ir tai yra, kodėl šitas klausimas iškilo, kadangi tuo pat metu, kai buvo išvytas Babičius, Lukašenka pasodino už grotų, kol kas tardymui, savo asmenės apsaugos vadą, Fiūriną tokį. Tai buvo žmogus. Asmenės apsaugos vadas buvo kažkada sūnus jo, ne? Vyresnis. Taip, bet paskui jis sūnų perkėlė kitas pareigas. Okay. Va.
Dabar, tas asmeninės apsaugos vadas, jisai Lukašenkai buvo kaip antras sūnus, kaip visi sako. Jisai tą jo mažėlį kolę, kuris laikomas jau įpėdiniu būsimuoju kunigaikščio adrankų, sakė, nešiodavo, laikydavo. Dangiškasis Febas. Ja. Ir formuluoti vėlgi, kodėl jį pasodino. Korupcija, kaltinant paėmus 148 tūkstančius dolerių kyšio iš Rusijos įmonės už tos įmonės interesų atstovavimą Baltarusijoje. Būtent paėmė pinigus iš Rusų.